Ačiū žiūrintiems, toliau jums rodome reporterį. Panorėjęs padėti su negalavusiam žmogui, Lietuvoje gali gauti baudą. Tuo savo kailiu įsitikino vilnietis, pastebėjęs sunkiai aplinkoje besiorientuojantį senolį ir iškvietęs jam medikus. Už tai, kad planų turintis vilnietis neliko prie senolio, kol atvyks medikai, jam buvo pagrasinta bauda už melagingą iškvietimą. Vilnietis Ričardas, važiuodamas automobiliu ir štai šioje stotelėje išvydė sunkiai aplinkoje besiorientuojantį senolį, iškvietė pagalbą, tačiau po pokalbio su greitosios pagalbos stoties dispečere liko priblokštas ir sutrikęs. Pirmą kartą mačiau sėdinti ant žemės, galvojau, gal sunkus rytas, vėliau jisai svirduliavo, bet buvo tokiom keistoje aplinkybėje pasmauktom kelniam ir taip neįžiūrėjau, bet po to trečią kartą, kai aš jį pamačiau, atkreipiau dėmesį tai, kad jisai su sauskelnėm ir tos kelnės pasmauktos ir jisai vaikštinėja čia tais gatvelė mūsų. Ir kai pamačiau ketvirtą kartą sėdinti jį stotelėje su tom pačiom pasmauktom kelniam ir su tais pačiais, tom pačiom sauskelnėm, nusprendžiau, kad galbūt žmogui yra kažkoja tai problema, psichologinė galbūt problema ir jam reikalinga pagalba. Bendrasis pagalbos centras jį sujungė su sostinės medikais. Pirmiausia, ką išgirdau, klausimą, kur jūs esate šiuo metu ir kur tas žmogus. Sakau, aš automobilyje važiuoju, pravažiuodamas tą mačiau ir važiuoju toliau, o tas žmogus sėdi stotelėje. Tai tada išgirdau, mane labai šokiravusią tezę, kad sako, tai jeigu mes atvažiuosim ir jo nerasim toj vietoj, kur jūs sakote, tai tada mes traktuosim kaip melagingą pranešimą. Po šio pasakymo vyras suabejojo ir pasielgė teisingai, pranešdamas apie senolį medikams. Esą norėjo padėti žmogui, o ne melagingais pranešimais gaišinti tarnybas, tačiau neturėjo laiko būti su juo, kol atvyks medikai. Greitosios stoties direktorius atkerta, kad pranešti apie negaluojantį žmogų, bet nesustoti jam padėti, nepilietiška ir neatsakinga. Jeigu mes gavome iškvietimą tam tikrą vietą, atvažiuojam, nerandam, kaip mes galim traktuoti, kad tai ten buvo žmogus ar ne? Apie ką mes galim kalbėti? Tai yra tiesiog, jeigu jo nėra, tai mes ir vertinam, kad kvietimas yra tuščias. O gal jisai išėjo ar neišėjo, mes irgi neturim tenai dar papildomų kažkokių kamerų ir nematom kiekvienos vietos, kur ten tas įvyksta. Ar policija važiuoja, taip? Jo, visą tarnybose pamalau. Tai ekstremali situacija tada, rašau, ar kaip? Pamatė, kad kažkas, žmogus ant kamino, nutarė, kad čia reikalinga pagalba, o tiesiog vyko darbai, ardomas kamino. Dispečeriai sako, kad iš kvietimų, kuriuose niekam pagalbos nereikia, kiekvieną parą būna iki 10% iš visų pranešimų. Skaičiuojama, kad kasdien Vilniuje dvi medikų brigados iš kvietimus važinėja tuščiai. Paklausti bent žmogaus, ar reikia jam tos pagalbos, įvertinti tiesiog situaciją. Nes dažnai būna taip, kad žmogus tiesiog prigula, pailsėt dabar šilta, jisai prigulė gal ir užsnaudo ir atvažiuoja greitoje, paklausė, jisai nustebė, sako, kas čia man nieko nereikia, aš čia pailsėt atsiguliu. Ir tai yra bereikalingas resursų švaistimas. Medikų senoliui kvietusiam Ričardui pasisekė. Senukas buvo surastas ir jo iškvietimas pasitvirtino. Tačiau kaip reikės pasielgti kitą kartą, vyras jau nežino. Kyla tada klausimas, o kaip elgtis kitą kartą tokioje situacijoje? Nes šiuo atveju žmogų rado, kaip ir viskas gerai, ir daug dievė jam sveikatos ir jam padėjo. Bet kitu atveju, jeigu jo būtų neradę, klausimas, kokie tolimesni būtų veiksmai. Ir jeigu man būtų tekę įtaiškintis prieš teisėsaugos organus, ar aš tikrai tą dariau, ar aš tikrai tą mačiau, ar ne šiaip sau skambinau, ar neišdikavau, nejuokavau ir taip toliau. Žmonės turi atsakingai elgtis, nebijoti kviesti pagalbą, bet nežaisti su pagalbom, nes kiekvienas išvažiavimas, jisai vienas dalykas kainuoja pinigus, kitas dalykas, jisai, jeigu yra neteisingas, jisai atriboja kitus žmonės nuo tos pagalbos. Tai nesakyčiau, kad čia reikia absoliučiai panaikinti kažkokią atsakomybę, nes tas gali išaugti tokias keistas formas, kur mes nesuvaldysim paskui. Bet žinoma, žmonių nereikia gąsdinti. Grasinti tikrai nereikia, labai reikia džiaugtis, kad pilietiški žmonės ir labai lengva atskirti, kada žmogus tyčia klaidingai
praneša apie pavojų arba elgiasi taip, o kada jisai iš pilietiškumo kitą kartą vat, guli gatvėje žmogus, ar jisai šiaip atsigulės gerų oro pagulėt, ar jam ten širdies smūgis ištikęs ir paskambins iškviesi greitai, o jisai atsikels, kad aš čia palisėjau, pamiegojau, aš tai popietė gerai ir nueis, ir kas dabar jisai pilietiškai pasilgė, tai tikrai neturėtų grasinti ir neturėtų žmonės to bijoti, pranešti, jeigu kyla įtarimų. Už melagingą specialiųjų tarnybų iškvietimą įstatymuose numatyta bauda nuo 86 iki 173 eurų. Reporteris Mindaugas Vasiliauskas, Vilnius. Nuo šiol keliaujantys į užsienį lietuviai galės telefone matyti visą svarbiausią informaciją apie konkrečią valstybę, specialistų rekomendacijas, kaip padaryti kelionę sklandžią. Tai reikia parsisiųsti programėlę Keliauk saugiai. Užsienio reikalų ministerijos pristatytoje programėlėje bus pateikiama svarbi konsulinė informacija. Žmonės iškart sužinos, jei pasirinktoje šalyje kils kokia nors nelaimė. Keliautojai bus informuojami, kaip išvengti nemalonumų. Programėlės kūrimas kainavo 30 tūkstančių eurų. Ministerija taip pat ragina žmonės užsiregistruoti programėlėje prieš išvykstant į kelionę. Tikinama, kad asmeninė keliautojų informacija būtų naudojama tik tais atvejais, jei užsienyje kiltų kokia nors krizė. Tas labai būtinas krizės atveju. Vieną kartą ir tai buvo netgi vieną kartą buvo pasinaudota, kada su tais kontaktiniais telefonais, kuriuos mes turėjom savo bazėje, šalyje, kurioje vyko, sakykime, susidarė tam tikrą situaciją, buvo susisiekta su tai žmonėmis ir informuota, ką toliau jiems daryti. Tai iš tikrųjų registracija tai yra raginimas, kad išlaikytume kontaktą tam, kad jeigu įvyktų kokie nenumatyti įvykiai ir tas pasiteisina. Jeigu, tarkim, būna kažkokie įvykiai, kad ir kelionės metu ar paumėja situacija saugumo, kaip dažnai būna, dėja pasitaiko ar ne, tai ta šviežia informacija iš karto yra siunčiama ir mūsų keliaujantis žmogus iš karto ją gauna ir įspėjimus iš karto gauna apie tai, kas vyksta. Na, aišku, jeigu yra internetas tuo metu, kur keliauji, tai tada ta šviežia informacija ir yra, bet jeigu nėra interneto zono, tarkim, ten lėktuvė ar miške ar kažkur gamtoje, tai vis tiek tai, kas jau yra įkrauta į tą atmintį, galima labai lengvai irgi naudotis ir patogu turėtų būti mūsų požiūriu. Dabar keli pranešimai ne iš mūsų šalies. Mažiausiai 11 žmonių žuvo Maskvoje, Rusijos sostinėje siaubent galingai vėtrai. Uraganiniam prilykstančio vėjo gūsiai vertė medžius, laužė šakas, jos ir pražudė daugumą aukų. Du žmonės žuvo, kai medis užvirto ant vasarnamio. Vėtra Maskva užgriuvo žaibiškai, temperatūra staigiai nukrito nuo 25 iki 15 laipsnių. Prasidėjo smarki audra, po jos patvino dalis Maskvos gatvių. Smarkus vėjas nutraukė elektros laidus, dalis Maskvos gyventojų neturi elektros tiekimo. Sinoptikai prognozuoja, kad gausus lietus Maskvoje siaus ir artimiausiomis dienomis. Jau dabar skelbiama, kad tai yra daugiausiai aukų Maskvoje nusinešusi audra per visą matavimo istoriją. Į Paryžių atvykęs Vladimiras Putinas įkaitino visą Europą. Emanuelis Makronas dar neseniai Putiną smarkiai kritikavo, tačiau vos tapęs prezidentu, būtent Putiną patį pirmą pasikvietė į savo rezidenciją. Paryžiaus gyventojai dėl to išėjo protestuoti. Paryžiuje Makronas Putinui priminė, kad būtina laikytis Minsko sutarimų dėl karo Ukrainoje. Abu lyderiai sutarė, kad dėl Ukrainos konflikto reikia dar kalbėtis. Antradienį šiuo klausimu Berlyne susitiks Putinas Makronas, Vokietijos kanclerė Angela Merkel ir Ukrainos vadovas Petro Porošenka. Paryžiuje kalbama ir apie karą Sirijoje. Makronas pareiškė netoleruosiantis Rusijos remiamo Sirijos diktatoriaus Al-Asado nusikaltimų prieš taikius gyventojus. Putinas savo ruoštų pareiškė, kad kova su terorizmu negali kelti grėsmės Damasko režimui. Bet koks cheminių ginklų naudojimas Sirijoje susilauks represijų ir skubaus atkirčio. Prezidentui Makronui puikiai žinoma mūsų pozicija dėl Sirijos. Kovojant su terorizmu negalima naikinti valstybių suvereniteto, ypač kai jos ir taip dorojasi su problemomis viduje. Teroro aktas Mančesteryje suvienijo gyventojus. Jie savo kūnus dabina miesto simbolio bitės tatuiruotėmis ir tai bando surinkti pinigų nukentėjusiems nuo sprogimo. Tuo tarpu britų žvalgyba aiškinasi, kaip jiems gerai žinomas sprogdintojas sugebėjo veikti nepastebėtas.
Šimtai Mančesterio gyventojų pasiryžę valandas laukti eilėje, kad įsitatuiruotų miesto simbolį bitę. Akcija siekiama parodyti, kad Mančesteris po teroro atakos nepalūžo. Viena tatuiruotė kainuoja 50 svarų. Meistrai dirba nemokamai, o visi surinkti pinigai bus skirti per sprogimą nukentėjusiųjų artimiesiems. Norime surinkti pinigų aukoms. Nelaimė paveikė visus. Turiu studiją prekybos centre, kuris buvo evakuotas. Visi panikavo ir išsibėgiojo. Gerai, kad Mančesterio gyventojai susibūrė ir bando ką nors pakeisti. Akcijos iniciatoriai nori surinkti 57 tūkstančius eurų. Atrodo, kad rezultatai viršys lūkesčius. Sekmadienio popietė trūko vos dešimtadalio šios sumos. Kol miestas gedi aukų, britų kontražvalgyba pradėjo vidinį tyrimą. Aiškinsis, ar buvo imtasi visų reikiamų priemonių stebėti Mančesterio sprogdintoje Salmaną Abedi. Londonas pripažįsta, kad teroristų domėjosi prieš išpolį, o žvalgybos agentūros net tris kartus buvo įspėtos apie Abedi radikalias pažiūras. Gauname daugybę informacijos apie tai, kas įvyko ir kaip tai galėjo atsitikti. Manau teisinga, kad žvalgyba bando atskirti faktus. Neturėtume daryti skubotų išvadų. Tuo tarpu policija tęsė reidus ir kratas, aiškindamasi, su kuo bendradarbiavo sprogdintojas. Visoje Britanijoje apklausta 16 įtariamųjų, 14 iš jų vis dar suimti, o tarp jų ir sprogdintojo brolis. Atsakomybę už praėjusią savaitę įvykdytą ataką prisiėmė Islamo valstybė. Tai vienas kruviniausių išpolių Jungtinės karalystės istorijoje. Reporteris Sigitas Kazlauskas. Šiaurės Korėja vėl atliko balistinės raketos bandymą, jau trečią per kelias savaites. Šį kartą Japonijos link paleista seno modelio trumpojo nuotolio raketa. Ji nuskriejo beveik 500 km ir nukrito Japonijos jūroje. Šalia esantys Jungtinių valstijų karo laivai raketą stebėjo visą skrydžio laiką. Pastaraisiais mėnesiais Pchenjanas raketas leidžia dažnai. Tačiau pasaulis ypač sunerimo, kai prieš porą savaičių Šiaurės Korėja sėkmingai paleido naujo tipo raketą, kuri gali skrieti kur kas toliau ir pasiekti amerikiečių karines bazes Ramiajame vandenyne. Kaimyninė Pietų Korėja ir Japonija dar kartą pasmerkė naujausią Pchenjano raketos bandymą. Negalime toleruoti Šiaurės Korėjos provokacijų ir tarptautinės bendruomenės įspėjimų nepaisimo. Reiškiame stiprų protestą prieš Šiaurės Korėjos veiksmus. Raketos bandymas rodo, kad Šiaurės Korėja bando vystyti branduolinę ir raketinę programas, kliaudamasi savo jėgomis ir nepaisydama tarptautinio spaudimo bei sankcijų. Pagrindinis Kanų kino festivalio prizas Auksinė palmės šakelė iškeliavo į Švediją. Europos Oskarų vadinama apdovanojimą už tragikomišką satyrą Aikštė pelnė švedų režisierius Rubenas Eslundas. Atrodo, kad kūrėjas įvertinimo visiškai nesitikėjo ir ant scenos pakilos netramdė emocijų. Žiūri šiemet vadovavęs ispanų režisierius Pedro Almodovaras dar prieš ceremoniją pareiškė, kad apsispręsti dėl laimėtojo buvo itin lengva, tačiau intrigą jis išlaikė iki pat paskelbimo. Eslundas akivaizdžiai nesitikėjo tokios šlovės, todėl ant scenos nedaug žodžiavo. Leido pasireikšti nesuvaidintoms emocijoms ir pralinksmino žiūrovus. Savo juostoje Eslundas vaizduoja kuklų muziejaus kuratorių, kuris nuolat pakliūva į absurdiškas ir nepatogias situacijas. Filmą gyrė ir Almodovaras. Anot jo, ši pasaka apie realybę puikiai parodo šio laikinio politinio korektiškumo diktatūrą. You know their names? Yeah. Yeah? Sure, yeah. Always? Always, yeah. Yeah. So what's my name? I think I've tried... Kaip ir kituose savo filmuose, bandžiau parodyti, kad situacija gali būti komiška ir kartu baugi bei nepatogi. Jeigu tik randi tokią situaciją ir jie pasinaudoji tinkamai, manau, savo darbą atlieki teisingai. Sukurti auksinės palmės šakelę šiemet patikėta Shepard, gerai žinomom šveicarų laikrodžių ir papuošalų gamintų. Šveicarai tikrai pasistengė ir grakštų kūrinį inkrustavo net 167 deimantais. Dvi savaitės trukęs Kanų festivalis šiemet vyko 70 kartą, tačiau renginio nuotaika temdė Mančesterio teroro ataka. Žuvusieji buvo pagerbti tylos minute. Po išpolių Paryžiuje ir Nicoje saugumui Kanuose buvo skirtas išskirtinis dėmesys,
patruliavo ne tik policija, bet ir kariuomenė. Šventė apsėjo be nesklandumų, bet dalis svečių pasigėdo kanams būdingos siautulio ir energijos. Liūdnai juokauta, kad išsišokėliai pabūgo gausybės pareigūnų. Reporteris Sigitas Kazlauskas. Vėl grįžtame į Lietuvą. LKL lygos mažąjį finalą pergalę pradėjo Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai. Jie namie užtikrintai nugalėjo Klaipėdos Neptūną, nors vertėsi be keturių legionierių. Sunkiausiai Rimo Kurtinaičio auklėtiniam sekėsi įsivažiuoti. Taikliau krepšį atakavę klaipėdiečiai po pirmo kėlinio pirmavo trim taškais. Antrame kėlinyje Lietuvos rytas atitrūko ir nebepaleido pergalės iki pat galo. Vilniečiai laimėjo 79-60. Lietuvos rytą į pergalę vedė 6 tritaškius įmetęs ir iš viso 25 taškus pelnęs Jimmy's Baronas. Antrosios serijos rungtynės ketvirtadienį vyks Klaipėdoje. Viskas vyko disciplinuotai. Taip, mes neįmetėm lengvų metimų, mes neįmetėm iš pokrepšio, bet praktiškai viskas buvo kontroliuojama. Mes žinojom, kada žaisti greitai, kada lietai, kada kontroliuoti, kada plus 10, kada plus 15. Va šita žaidimo kontrolė davė savo vaisius. Visi žaidėjai, kurie pasirodė aikšteliai, neturiu nei mažiausio priekaišto, jie atidavė viską, ką šiai dienai galėjo. To mum pakako pergalį. Sąžininkai, sunku suprasti. Prieš kiekvieną susirinkimą, prieš kiekvieną treniruotę kalbėjom apie vieną ir tą patį dalyką. Pirmiausia, tą galvose nusiteikimą kiekvienas ir kaip komanda, kad jie, Lietuvos rytas, po tokio sukreitimo, jie išeis labai agresyvūs, jie išeis žiauriai motyvuoti. Ir čia jau man kaip treneriu turbūt man reikia prisimti atsakomybę dėl nuteikimo, jeigu galiu skaityti, bet sunkiai man suvokiama, kaip galima kartais, kai Lietuvos rytas 14 taškų pelno vien tik tai iš paprasto dalyko, tu neatsitveri žmogaus, jis pasiima ir įmeta 2 taškus. Man yra nesuvokiama tokie dalykai, kai tu kovoji dėl medalio ir tu nesugebi padaryti tokio dalyko. Kai akcentuojam kažką, tai didelį dalyką, vieną ir du, ir mus vis tiek ir tas vienas ir du baudžiu. Į Lietuvą grįžo Europos čempionais Čekijoje tapę vyrų keturvietės irkluotojai. Čempionai pailsės vos savaitę ir tada vėl lies prakaitą, ruošis pasaulio čempionatui. Iškovotas Europos čempionų titulas ypač reikšmingas dėl to, kad Lietuva porinės keturvietės valties įgulą pradėjo varžyboms rengti vos prieš 4 metus. Senojo žemyno čempionate Čekijoje šiai keturvietį Lietuvos himnas grojo pirmą kartą šalies istorijoje. Aukso medalius iškovojo Dovydas Nemeravičius, Martynas Džiaugys, Rolandas Maščinskas ir Aurimas Adomavičius. Ne vienas čempionas sako, kad išsipildė jo svajonę. Svajojom, tikėjom, paragavom pirmame pasaulio etape pergalės skonio, nebenorėjom paleisti. Stengsimės taip ir toliau. Tikslas buvo, kad medalis. Po pirmo plaukimo aš jau supratau, kad kažkaip gaila kitom komandom būtų pralošti, tai norėjęs tik auksą. Į gimtinę grįžę irkluotojai ne tik demonstruoja iškovotą auksą, bet ir delnus pilnus nuospaudų. Irkluotojai tvirtina, kad pasiektas rezultatas atperka skausmus. Jie buvo tikrai verti šiais metais laimėti, nes tas darbas jau buvo pradėtas nuo 14 metų. Mes statėm ir pagaliau pastatėm, kad jie turi auksą. Praeitais metais turėjo sidabrą. Turėjom kur tobulėti, šiais metais jie padarė viską, aišku, mes nuo 14 metų keitėm komandą, jinai vis buvo stiprinama, ir tikrai džiaugiuosi, kad galiausiai suradom patį geriausią variantą ir jie turėjo čempioną etapą. Trenerio teigimu stabilius rezultatus lėmė sunkios treniruotės, kartais trunkančios visas 7 dienas per savaitę. Ir kluotojai neslėpė, kad tapus Europos čempionais galės treniruotis be įtampos, nes užsitikrino valstybės rentą. Mes laimėjom galbūt garantą savo gyvenimui. Išsikovojom rentą, tai manau, čia yra didžiausias pasiekimas, kas vat, kiekvienam sportininkui, aš įsivaizduoju, yra tikrai svarbu, nes kol neturi rentos, tau gali nutikti įvykti kokią nors traumą ir tu nesi garantuotas dėl to, kas bus toliau, nes mokslus, iš tikrųjų pasakysiu, yra sunku pabaigti, treniruojantis tokiais režimais. Be darbo nebūtų rezultato. Nuo pirmadienio iki sekmadienio sportuojam kiekvieną dieną. Dėl to ir laimėjom, manau.
Prieš čempionatą Lietuvos rinktinė nevengė ir gudrybės. Skelbta, kad keturvietę irkluos ir patyręs Mindaugas Griškonis. Taip siekta suklaidinti varžovus. Šiek tiek žaidimais buvo padarytas toks, nes dauguma netgi ir kitų trenerių sako, kad Mindaugas bus keturvietėj. Tiesiog jiems buvo staigmena ir ko jie nepamato, kad jie dvivietėj važiuoja. Tai čia gal tiesiog mūsų konsultanto, sakykim, Džianio Postilionio tokia yra kaip patirtis, jis dažnai taip daro. Tiesiog klaidina varžovus prieš pagrindinį startą. Keturvietėje aukščiausias Aurimas Adomavičius, kurio ūgis viršė 2 metrus. Jis nekartą klaustas, kodėl nepasirinko krepšininko karjeros, bet atkerta, kad ir kuoti sekėsi geriau. Kuo aukštesnis, to ilgesnis įris gaunas, bet kaip įrinką sėdžiu dabar, pavyzdžiui, aukščiausias, tai turi visi mane taikyti ilgų įrių. Tai kaip ir privalumas iš tikrųjų gaunas, nes kuo ilgesnis įris, to valdys toliau nuslysta. Kaip sėdžiu, netrodo, kad aukštas valti iš tikrųjų, visi panašaus ūgio. Kad greitai gerą išvystyti, tai reikia tikrai būti ne tik gerai sutaikyti fiziškai, bet reikia sutaikyti psichologiškai, emociškai. Vis tiek turim būti komanda, viena, brandolys ir tikė to, ką darom visi. Liepa laukia pasaulio turės etapą Šveicarijoje, o rugsėjo pabaigoje Jungtinėse valstijose pasaulio čempionatas. Stipriausi šalies irkluotojai po mažiau nei mėnesio varžysis gintarinių irklų regatoje Trakose. Reporteriai Edgaras Maslauskas ir Kristina Karlonė. Legendinis Italijos futbolininkas Francescas Totis baigė karjerą. 25 metus tik Romos komandos spalvas gynusiam pasaulio čempionui aistruoliai surengė iškilmingas palydėtuves. Romos gladiatoriaus, Romos karaliaus ir auksinio berniuko pravardės per karjerą įgyjęs Totis sužaidė paskutines oficialias rungtynes. Į jas susirinko 70 tūkstančių aistruolių, daugelis netvardė ašarų. Totis paskutinėse karjeros rungtynėse aikštėje pasirodė po keitimo 54 minutę. Aistruoliai futbolininką sutiko išskirtinėmis ovacijomis. Totis Italijos lygoje sužaidė 785 rungtynes, pelnė 307 įvarčius. 2006 metais su Italijos rinktine Totis tapo pasaulio čempionu. Golfo legenda Tigerį Woodsą užgriuvo nemalonumai, jis buvo suimtas už vairavimą apsvaigus. Vienas turtingiausių pasaulio sportininkų buvo sulaikytas Floridoje trečią nakties. Vėliau jis beveik 7 valandas praleido areštinėje. Skelbiama, kad Tigeris Woodsas automobilį vairavo apsvaigęs, tačiau policija dar aiškinosi, ar amerikietis buvo išgėręs ar apsvaigęs nuo narkotikų. Golfo žvaigždė iš areštinės buvo paleista už ustatą, neskelbiama, kokia sportininkui gresia bausmė. 41-erių Woodsas turnyruose nedalyvavo 1,5 metų, jam buvo atliktos kelios nugaros operacijos. Amerikietis 2009 metais tapo pirmu sportininku milijardieriumi. Per karjerą Woodsas yra laimėjęs 14 prestižinių golfo turnyrų. Metas pažiūrėti, kokios temos rytoj laukia dienraštyje Lietuvos rytas. Viešųjų pirkimų tarnyba geriau už visus žino, kokie automobiliai tinka policininkams, o kokie ne. Tačiau patys, keldami konkursus, prievaizdai spjauna į reikalavimus, dėl kurių skalpuoja kitus. Kaip galėjo akilosios tarnybos darbuotojai praleisti pro akis, kad viena jų pačių skelbta pirkimų konkursą laimėjusių įmonių visiškai netitiko reikalavimų, nes yra šiurkščiai pažeidusi konkurencijos įstatymą. Negana to, tarnyba sutartį su laimėtojais nutraukė tik po to, kai dėl šio konkurso kreiptasi į teismą, o sąlygas akivaizdžiai pažeidė dalyviai, jokių sankcijų nesulaukė. Prieš kitus šokinėja, o savo darže klupinėja. Tai pagrindinė rytojaus tema. Kitas rašinys – įstatymų spragos leidžia reikštis fokusininkams, kurie pastatė daugiabutį namą valstybės institucijoms sėkmingai pučia miglą, kad tai sublokuotų 6 individualių namų pastatas. Tai nutiko Palangoje, fokusai pajūryje. Rytoj bus ir žurnalas Stilius. Dainininkė Karina Krysko ryžosi naujiems iššūkiams, pradeda solinę karjerą. Per tą laikotarpį, kol buvome su grupe, visą laiką svajodavau, kad norėčiau kitokio kelio. Tiek pranešimų šiandien. Sinoptikai žada, kad artimiausios dienos bus darganotos, detaliau reporterio pabaigoje, o dabar laida Lietuva tiesiogiai.